Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki atvykę į Alytų. Dar kartą sveikinuosi su visais, kurie nusprendė praleisti šios dienos pabaigą su krepšiniu. Wolfas Engelman, nealkoholinis, pristato transliaciją. Pirmosios atakos primena komandų treniruotes, taip viskas labai lietai ir ramiai vyksta. Taip, ir Šulskis paliekamas absoliučiai. Man atrodo, paskutinėse rungtynėse 17 nulimo balų, prieš tai surytų 20 nulimo balų. Pažaisti prieš Šulskį nugarą, ateina į pagalbą Gustys, geras perdavimas. Radamas Lapeta, kaip sundais gerais laikais. Lydėsi Čepukaičių, gauna kamulį. Rungtynės ir Juvės amerikietis. Jis buvo ilgam iškritęs iš rikiuotės, dabar jis meta iš toli. Ir toks sugrįžimas. Taip, Aleksandras Taranidovičius ir dabar jau kiekybinė persvara turi Juvė. Greitasis puolimas, Džeilinas Eirintonas. Žinoma, prisiminti net ir kelias pralaimėtas rungtynės prieš... Kur kas stipresnės komandas, tokias kaip Kauno Žalgiris, kur iš tikrųjų... Milleris. Lengvai susitvarko su Frajum. Ir pelno dar du tokių. Laiku ir vietoje atėjo pagalba. Dabar pats Milleris daro dar du toškus. Milleris taip greitai ir bus suskaičiuotas Utenoje, jeigu jis taip žaistų. Reikės ieškoti variantų. Mindaugas Lukauskis. Šiek tiek sunku suprasti, bet šį kartą pasisekė, kad tiesiog Milleris nepataikė. Bet rezultatą... Sunku šiaip šį vakarą Guščių prieš Adamą Lapetą galima atsiminti pirmoje rungtynių dalyje. Ten turbūt didžiausia problema, tai jau Dylanas Frajus yra neįgalus gynyboje sustabdyti Vaidriko Milleris. Vienos komandai Lekūno pirmieji taškai šiose rungtynėse. Laisvas Aleksandras Aranitovičius, visiška savižudybė Juventus. Iš trijų taškų zonos žaidimo praktiškai nematome. Čia greitas Juventus išpuolis, du taškai ir pražanga Ignas Vaitkus. Tai yra vyka galėjo valdyti kamuolį iki trečio kėlinio pabaigos. Lapeta Delininkaičiui. Oi, ką išdarinėja legionierius iš Lenkijos šios dienos rungtynėse. Gražu žiūrėti, kokie blokai. Ir dabar susigražina pranašumo. Vaitkus iki galo. O, čia klysta. Tiesiai į rankas Arnitovičiui greitą ataką pasileidžia Dzūkai. Du taškai ir pražanga. Dvaškio taškas. Lekūnas pritraukia du varžovus ir čia... Saldainiukas. Uravičius, šiandien jam sunku savo raumenimis įveikti varžovus, nes prieš jį dažnai būna Tomas Lekūnas, bet... Tomas geriausias, nemanau, kad jis būtų geresnis ir po šių rungtynių, net jeigu jas ir laimės. Tomas Lekūnas, bravo. Nugara prieš Šulskį, metimas viena ranka. Klausa, tu, jo, man to metimas. Asmeninis pasirodymas čia pražangos nėra ir rungtynės baigėsi. Alytaus Dzūkija 83-80. Įveikia Utenos Uniclub kazino Juventus.